Jauni žmonės sukūrė šeimą. Jaunos šeimos gyvenime nebuvo Dievo pažinimo ir sukurto santykio su Dievu. Jų tėvai taip pat neturėjo pažinimo ir sukurto santykio, nes jų tėvai gimė, augo ir gyveno šėtono sukurtoje sistemoje, kurioje vyravo ateizmo, pasaulio evoliucijos teorijos, o mokyklose buvo mokoma, kad žmogaus protėvis yra beždžionė ir Dievo nėra. Dievas yra išgalvotas. Todėl savo nežinojimą tėvai paliko vaikams, o vaikai su tuo nežinojimu gyveno savo šeimininį gyvenimą. Ir jų šeimoje gimė mergaitė, dukrytė. Dukrytė gyveno, atėjo toksai vaiko amžius, kada vaikas nori vaidinti mamą. Ir jai atėjo tokia nuostabi mintis iškepti tėveliams tortą, padaryti tėveliams staigmeną. Jinai aišku nemokėjo to torto kepti, bet jinai matė, kaip tai daro mama. Tad ėmė iš šaldytuvo viską, kas jai atrodo tai reikalinga, dėjo, tepliojo, turėtumėte įsivaizduoti, kaip turėjo atrodyti virtuvė. Ir grįžusi mama visą tai pamatė, joje gimė pykčio banga, šėtonas joje pagimdė piktas mintis. Ir jinai visą tą emociją ir visas tas mintis realizavo dukrytės atžvilgiu. Mergaitė išsigando, pradėjo verkti ir tuo pat metu joje gimė nepilnavertiškumo kompleksas. Jo širdelėje mergaitė užsidarė ir gyvenimo eigoje jinai jau nebenorėjo nieko kurti, nieko bandyti, nes bijojo savo mamos reakcijos. Gyvenimas ėjo toliau ta vaga, mergaitė apie tai mamai nepasakojo, mama nieko neįtardama, toliau gyveno ir gyvenimas tęsiasi. Atėjo paauglystės metas ir būdama panelė, jinai pastebėjo, kad jos dailios kūno linijos traukia berniukų dėmesį. Atėjo jai mintis, kad tai galbūt vienintelė proga gauti dėmesį ir meilę, kurios jai trūko šeimoje. Tai mergaitė tampa lengvo būdo mergina, lengvo gyvenimo būdo mergina, susiformuoja jos gyvenimo būdas, aprangos ir elgesio stilius. Naktiniai klubai, vakarėliai, kompanijos, alkoholis, narkotikai, svetimavimas, seksas už pinigus tampa jos gyvenimo dalimi. Gyvenimo tėkmėje jinai pagimdo 2 nesantuokinius vaikus, kuriuos iš jos atima vaikų apsaugos tarnyba. Dėl jos blogo gyvenimo būdo ir blogos vaikų priežiūros. Vaikai gyvena vaikų namuose, nematydami šeimos židinio, santykių tarp 2 suaugusių žmonių, neturėdami meilės. Ties šią vietą stabdau visą šitą blogą pasakojimą, nes ši istorija galėjo būti ir kitokia. Grįžusi mama pamato visą tą sujauktą virtuvę, išnaudotus produktus. Jai kyla ta pykčio banga, bet jinai viską atmeta, apkabina savo dukrytę ir sako, kokia tu šaunuolė, kaip aš tave myliu. Tavyje gimė labai puikiai mintis padaryti mums su tėveliu staigmeną, iškepti tortą. Aš tave myliu, dukrytė, kokia tu šaunuolė. Bet sako, susitarkime, kada kitą kartą norės iškepti tortą, kepkime tortą kartu, aš tave pamokysiu tam tikrų detalių ir subtilybių, kaip padaryti skanų, gražų tortą. O dabar sutvarkykime viską, o tėvelis tai, kad tu padarai, suvalgys. Ir mama uždaro blogiui duris, laimi kovą, yra Dievo artume ir tas blogis neina jų šeimą ir nesugriauna tos visos šeimos. Šitą istoriją yra sugalvota, jinai sumedaliuota taip, kad jūs pamatytumėte pasėtos nuodėmės kelią, kaip jinai griauna ne tik žmogaus gyvenimą, bet ir šeimos gyvenimą. Sveiki mano draugai, tikėjimo broliai ir sesės, mano giminės žmonės, kuriuo aš nepažįstu, bet žiūri mano šitą įrašą. Šiandien yra šeštadienis, Dievo palaiminta 7 savaitės diena, kurią Kūrėjas palaimino šio pasaulio kūrime ir šios dienos šventimą Dievas yra įdėjęs į 4 savo įsakymą atmink ir švęsk mano šabo dieną. Šabas tai yra poilsio diena. Tad būkit visi Dievo artume ir jo palaimoje.
O šiandien noriu pratęsti savo pasakojimą, 3 dalis – nuodėmės kelias. Girdėjote pirmąją istoriją ir dabar reikia išsiaiškinti, kas yra nuodėmė. O nuodėmė yra Dievo įsakymo nesilaikymas arba nevykdymas. Ir tai atrodo taip skamba grėsmingai. Taip nesinori, tai vėlgi įstatymas, įsakymas vykdyti. Bet mes turime suprasti, nes Dievas yra kūrėjas. Jisai sukūrė žmogų ir visą kūrinyje. Ir Dievas davė įsakymus. Ne tam, kad jis mus valdytų, bet tam, tai yra kaip instrukcija mums. Kitaip žmogiškai tariant, instrukcija, pasaulietiškai. Davė instrukciją, kaip mums reikia vadovauti savo gyvenime, kad mūsų gyvenimas būtų džiaugsmingas, laimingas, kupinas meilės, tikėjimo, vilties, supratimo, pakantumo, ramumo. Kad mes nenukristume į tą blogybę, į tą nuodėmę ir tą nuodėmę mūsų nesužlugdytų. Taip, galima pasakyti biški kitaip, kad aiškiau būtų. Gamintojas pagamina mikrobanginę krosnelę. Ir prie mikrobanginės krosnelės yra instrukcija, kaip tą mikrobanginę naudotis. Ten yra parašyta, įjungus į maitinimo šaltinį laidą, jokių būdų mikrobanginės krosnelės nedėkite į vandenį, nes gali jūs nutrenkti, jūs galite žūti. Tai ir Dievas lygiai taip pat sukūrė žmogų, davė jam įsakymus. Adomui davė vienintelį įsakymą, nes tuo metu žemėje nebuvo blogio. Davė vienintelį įsakymą – neragauk vaisiaus nuo blogo ir gero pažinimo medžio. Nuo visų kitų gali valgyti. O mūsų dabar gyvenime, kadangi jau žemė yra po Adomo nuopuolio pasisėjo blogis, įėjo tas blogis ir į mus, ir į visą augmeniją, į gyvūniją, visur tas blogis yra, tai kaip virusas. Dievas mums davė 10 įsakymų, kuriais jeigu mes vadovausimės, mūsų gyvenime viskas bus tvarkoje. Jeigu nesivadovausime, ateis nuodėmė ir griaus mūsų gyvenimus. Tai dabar galim sugrįžti prie Adomo ir Ievos. Kaip nuodėmė keliavo jų gyvenimo tėkmėje, kas pasikeitė jų gyvenime, kada Adomas neįvykdė vienintelio Dievo įsakymo ir paragavo vaisiaus. Tai pirmas dalykas, nuo jų nukrito dieviškas rūbas. Jie pamatė vienas kito nuogumą. Nuogumą, kad žmogus nuogas yra, jeigu nėra Dievo arti. Nes žmogus turi turėti santykį su Dievu, tai yra viena, Dievas ir žmogus. Dievas tam ir sukūrė žmogų. Ir jie išsigando, pirmi baimės pojūčiai. Kadangi pasikeitė, įėjo žemė mirtis, Adomas ir Ieva pamatė mirštančią augmeniją. Jų akise nuvyto gėlė, ko jie anksčiau nematė. Viskas augo, viešėjo. Mirė medis, numetė lapus. Ir jie matė, jie jautė didelį skausmą, jie suprato, kokį blogį jie atvedė į žemę. Gimė pas juos vaikai ir jų šeimoje įvyko pirma žemėje žmogžudystė. Kainas užmuša Abelį dėl pažiūrų, kad buvo skirtingi požiūriai į Dievą, tikėjimas skirtingas ir dėl to požiūrio Kainas užmuša savo brolį Abelį. Tai ką turi pajausti Adomas ir Ieva? Koks skausmas jų turėjo būti širdyje, nes jie žinojo, kad tai yra jų nuodėmės pasekmė. Toliau gyvenimo tėkmėje iš Kaino gimsta labai nuodėminga žmonių karta, kuri užvaldo visą žemę. Ir Dievas jaučia labai didelį skausmą matydamas, koks nuodėmingas yra žmogus ir kokie pikti jo to žmogaus darbai. Ir Dievas nusprendžia tą blogį sunaikinti tvanu. Tvanas tikrai buvo, joks mokslas jo paneigti negali. Ir joks mokslas negali paaiškinti, iš kur tiek daug vandens atsirado žemėje. Bet tvanas buvo. Ir po tvano įsigelbėjo tik viena šeima – Nojaus. Nojus su žmona, 3 jo vaikai, sūnus ir sūnų žmonos. Visi kiti žuvo. Buvo sunaikintas visas Kaino giminės medis.
Įsivaizduojate, tai čia yra visas nuodėmės ilgas kelias. Tos vienos nuodėmės, kurią padarė Adomas su Ieva. Taip yra ir mūsų gyvenime. Kada mes pasėjame nuodėmę, nuodėmė toliau veikia ir jinai daro ardomąjį darbą mūsų šeimos nariuose, mūsų aplinkos žmonėse. Todėl meskite šalintas savimėlės, tas puikybės mintis, piktumo mintis, keršto, pavydo, nes visa tai gimdo blogį. Atverskite šią knygą, susitaikykite su Dievu, atverkite savo širdis Kūrėjui. Jūs pamatysite, kokia yra siaubinga nuodėmė. Čia jinai yra aprašyta. Skaitant šią knygą, atsiveria akis, tiesos akis. Ir tada jūs pamato tą blogį, kuris yra šalia kiekvieno iš mūsų. Ir užtvirtinant, noriu papasakoti dar vieną išgalvotą, sumodeliuotą istoriją, kurių jeigu jinai su kažkuo tai sutapo, tai čia atsitiktinumas galbūt, nors tos istorijos jos yra iš gyvenimo sukurtos, tai sudėliotos, tai visko gali nutikti. Tai ta bus istorija apie karą, nes dabar labai aktuali tema yra karas. Reikia suprasti, kas tas yra karas. Atversiu šią knygą. Didžioji kova Elenos White, kurie aprašo visą krikščionybės istoriją. Ir čia yra aprašyti visi Romos katalikų bažnyčios nusikaltimai. Ir tuos nusikaltimus visą informaciją galite pasitikrinti, nes čia yra susisteminta ta informacija, sudėta į vieną, neišgalvota. Ir mokyklose to tikrai nemokoma. Ir niekada nemokys. Tad rekomenduoju šią knygą paskaityti. Atversiu dabar 510 puslapį, kur jinai rašo apie karą. Šėtonas mėgaujasi karais, nes pastarieji sužadina žemiausias sielos aistras ir amžinai pražudo savo aukas paskendusias blogyje ir susitepusias krauju. Jo tikslas – kurstyti karus tarp tautų, kad atitrauktų žmonių mintis nuo pasiruošimo sutikti Dievo teismo dieną, kuri ateina. Tai karai tai yra šėtono instrumentas naikinti žmonės ir jų sielas. Taip jau jisai sukūrė ir jis tuo mėgaujasi, nes karas ištrina tiesiog kartą po kartos, medžius po medžio, šeimos medžius. Ir kaip tik noriu dabar papasakoti istoriją šią. Šeimoje gyveno vienatinis sūnus, vienintelis sūnus. Daugiau tėvai vaikų neturėjo. Ir jie gyveno sistemoje, šėtono sukurtoje sistemoje, kurioje taip pat vyravo ateizmo, pasaulio evoliucijos teorijos. Mokyklose buvo dėstoma, kad Dievo nėra, o žmogus yra. Žmogaus protėvis yra beždžionė, ir mes laiko tėkmėje išsivystėm iš beždžionės. Vyravo nacionalizmo idėjas, patriotizmo, buvo įskiepijimo žmonėm idėjos. Ir įvyko karas tarp tautų ir sūnus skatinamas nacionalizmo ir patriotizmo išeina į karą kovoti už tariamą laisvę ir tariamą tėvynę. Tik išėjęs į karą, jį pakerta priešo kulka. Jisai žūsta. Ir kas dabar įvyko? Įvyko jau nuodėmė pradėjo veikti, kad žuvo žmogus, o tėvai neteko sūnaus. Kitoj situacijoje, jeigu tas dar vaikas turėtų žmoną ir vaikus, tai žmona neteko vyro, o vaikai neteko tėvo. Ir taip pat, jeigu tas vaikinas paleido kulką ir ta kulka pakirto kitoje fronto linijoje žmogų, tai galbūt ten buvo tėvas, tai sūnus neteko tėvo, žmona neteko vyro. Ir ta nuodėmė pradeda veikti ir kiekvieno žmogaus situacijoje gyvenime pradeda savo ardomąjį darbą. Kas įvyko šioje šeimoje? Tai pirma, kad žuvo sūnus.
o mama, turėdama vienintelį savo gyvenime vaiką, susirgo širdgėla. Jai taip labai skaudėjo širdį, kad jinai nieko negalėjo su savim padaryti, kadangi nebuvo Dievo pažinimo. Jinai pagalbos ieškojo medicinoje, raminamosiuose vaistuose ir tos pagalbos nerado. Po metų sustojo jo širdis nuo skausmo. Liko gyventi vienas tėtis. Tėtis negalėjo pernešti tos netekties, neteko sūnaus ir žmonos. Tėvas pradėjo vartoti alkoholį, ieškoti jame nusiraminimo. 2 metų bėgyje sustojo ir jo širdis. Tai buvo ištrintas šeimos gyvybės medis. Šeimos tiesiog nebeliko. Pažiūrim tą kitą istoriją, kada sūnus paleido kulką ir kulka pakirto kitoje pusėje kitą žmogų. Ten buvo tėvas. Žuvo tėvas. Sūnus neteko tėvo, žmona neteko vyro. Sūnus išėjo kariauti, keršyti už savo tėvą. Taip pat kare žuvo neapsikentusi žmona didelėme sielvarte. Paliksiu jūsų fantazijoje, koks susiklostė jos gyvenimas. O jeigu dar būtų vaikai, žmona ir vaikai, tai kaip klostytųsi vaikų gyvenimas, kada nebėra šeimoje tėvo. Pavyzdžiui, žmona turi dirbti didelį darbą, kad uždirbti pinigus ir išlaikyti savo vaikus. Vaikai nemato šeimos santykių, meilės, gyvena turbūt gatvėje ir gatvė formuoja jų charakterį ir visą kitą, arba iš vis yra įlindę į internetinę erdvę, žaidžia internetinius karus. Ir visur veikia nuodėmė, jinai visur griauna žmonių gyvenimą. Ties šią vietą savo pasakojimą baigiu. Tikiuosi, jūs mane išgirdot ir pastebėjot, kaip įveikia nuodėmė. Ir jeigu norit daugiau sužinoti, atverskite šią knygą ir prašykite Dievo pagalbos ją skaitant. Ir jūs suprasite galbūt daugiau, negu aš supratau ir man buvo atverta. Bet kiek man buvo atverta, man užtenka, nes aš nebenoriu daryti nuodėmių. Tai būkite Dievo artume. O aš noriu užbaigti šį pasakojimą Dievo žodžiu. Nes Dievas mums paliko daug reikalingų žodžių, kuriais mes turime vadovautis, kad mūsų nepakliūtume į nuodėmės spastus. Ir skaitysiu Mato 5 skyrių nuo 29 iki 30 eilutės. Ir tai yra Dievo žodžiai palikti mums. Jos paliko Jėzus Kristus, Dievas, kuris mus sukūrė, paskui atėjo į žemę žmogaus pavidale, kad atpirktų mūsų visų nuodėmes ir išvaduotų iš šėtono mirties pasaulio. Jis dėl mūsų kentėjo, buvo prikaltas prie kryžiaus, mirė, prisikėlė ir nugalėjo mirtį. Ir nutiesė mums visiems siaurą, bet labai tvirtą tiltą, kuriuo einantis žmogus patenka pas Dievą į amžinąjį gyvenimą. Žmogus neinantis tuo keliu, veda save į pražūtį. Tokia yra tiesa. Tad įsiklausykite jo parašytus žodžius, pasakytus mum. Jeigu tavo dešinioji akis skatina tave nusidėti, išlupk ją ir mesk šalin. Verčiau tau netekti vieno nario, negu kad visas kūnas būtų įmestas į pragarą. O jeigu tavo dešinioji ranka gundo tave nusidėti, nukirsk ją ir mesk šalin. Verčiau tau netekti vieno nario, negu kad visas kūnas patektų į pragarą. Pragaras taip pat yra daugelėje religijų jau traktuojamas klaidingai, specialiai, kad parodyti Dievą blogą, pirštingą ir labai žiaurų, kad ten vaizduojamas, kad pragaras tai kažkokia kančių vieta, kurioje žmonės kenčia už savo nuodėmes. Ne, Dievas jeigu baudžia, tai jisai nubaudžia greita mirtimi. Ir pragaras tai yra Dievo akise tai
žmogaus gyvybės netekimas amžiams. Reiškia, jeigu tu darei nuodėmės ir neatėjai į Dievo kelią, neatsivertėjai, nepatikėjai Dievu ir netidavai savo gyvenimo Dievui, tu tiesiog ištrinamas iš gyvenimo knygos ir po mirties tu nebebūsi jau, po amžinos mirties tu nebebūsi prikeltas, tu tiesiog mirsi. Tavo vardo nebebus gyvybės knygoje. O žmogus einantis Dievo keliu eina amžinojo gyvenimo link. Tai pragaras yra amžinoji mirtis. Baigiu savo pasakojimą, daug prišnekėjau turbūt, būkite Dievo artume, Dievo palaimoje. O aš dabar turiu įkvėpimą, kadangi turiu Facebooko drauguose net 1700 draugų, jaučiu didelę pareigą paskelbti Dievo kvietimą, Dievo įspėjimą, Dievo raginimą 3 angelų žinioje. Tai yra labai svarbi žinia mūsų kartos žmonėms, nes šita žinia yra skirta mums, mūsų kartai. Ir tai yra gyvybės ir mirties klausimas. Tad susitiksime kitą šeštadienį, Dievo palaimintą dieną, 3 angelų žinioje. O dabar būkite Dievo artume ir jo palaimoje. Sėkmės visi. Iki.